čia viskas pavirs. Ir kabinetas, ir foto, ir kino. Ir dabar dar aš tokį klausimą sprendžiu klausimui. Daug skaidrių turiu. Išsaugojau kino projektorių, kurį galėčiau su kuriuo demonstruoti filmus, kadangi tų filmų yra pas mane. O kiek skaičiavot, kiek šiaip filmą esat per gyvenimą sukūręs būtent ant kino juostos? Jeigu vienetais, nežinau, gal ko gero apie 50 yra. Jeigu vienetais, o jau metrais tai daug. Nes yra dar tų filmų, netgi paliko ir neišryškintų galiausiai. Tos juostos, kurios atrodė tuo metu, kai filmavau, buvo vertingos, o dabar jau pasikeitė laikmetis, buvę didvyriai, išėjo napilin ir norint įvertinti visą tą dalyką, kad per politinę prizmę, žiūri, kad šiam laikmečiu jo idėjos nebetinka. Domėjausi viskuo, kas įmanoma buvo, kas buvo gražu, ką galima buvo įamžinti kino juostą. O čia vat, jeigu pasižiūrėtumėm, yra vat, pas jūs ar ne, kas čia būtų, kokie filmai? O čia esu padėjęs, rinkau į savo archyvų, irgi pasakysiu, principai yra sunku laikyti, nes filmukai turi būti portilėnios plėšiukos apsaugoti nuo drėgmės ir daugmaž, kad būtų pastovi drėgmė. Yra, turiu sandėlį, kuriame maždaug toksai klimatas yra, neteina saulės spinduliai, tamsu, ir juos laikau. Juos susandėliavęs esu, pavyzdžiui, tas netgi istorinis filmukas yra sukurtas apie naftą. Buvo statoma naftos įmonė, pasinaudojau tą progą, kaip tik gyvenau ir dirbau čia Mažeikiuose. Ir sukūriau tokį filmuką, šiek tiek fragmentiškai, kadangi statėsi naftą dešimtmetį, o čia per savaitę kažin kodėl filmuosi, bet matosi, kaip statosi naftą, statomi pastoliai, dirba žmonės ir pats jau naftos fragmentas galima jį atpažinti. Tokia medžiagėlė, dabar jau tikrai istorija. Thank you.
čia kaip tik pas save dar radau neišfilmuotų, nepanaudotų, buvo filmukai. Reiškia, nusipirki fotoparduotuviai, juosta, čia 110 reiškia jautrumą, 45, tamsesnėse salėse ar kur nors filmuoji su jautresne, kita, čia reiškia geriau pieši, 45 jautrumas, daugiau taškų kvadratinė milimetrė gaunasi, jeigu pagal dabartinę kalbą šnekėtų. Grūdas, ar ne? Grūdas, jo, o čia gaunasi jau grūdas, jo jis yra didesnis grūdas prie 180. Ir pats tas, o tai būdavo įpakuotas, juodai, bet nebijojo šviesos. O tai dar sakė, turit ir neišryškintų dalykų, ar ne? Taip, yra filmuotų ir neišryškintų. Ir čia, o, čia yra nefilmuota. Va, medžiaga, o filmuota jau atsiranda tokioj va kasėtėj. Iš kino kameros išimė kasėtėj. Ir jinai per šonus tiek užsispaudžia, kad šviesos nepraleidžia, tik čia apsišviečia kelios jos stebės. Nu ir ko įdėdė galą į ryškinimo bakelio, o toliau patamsiai viskas susitvarkai. O taip pats ryškindavot? Taip. Daug filmų pats išryškinau, net būdavo kitas, labai reikia greitai pradėti rodyti. Kur buvo kuriami filmai tokiam ilgesniam laikui, bandydavo nuvežti į Rygą, kur ryškindavo ten su mašinom jau profesionalai. Būdavo, aišku, kokybė šiek tiek geresnė, nes tolygesnis tonalumas toks buvo. Atimkim kitą, sakykim. Filmuką. Jau apie gamtą, užauginti ją garbingą. Štai. Čia norėjau užakcentuoti duonos gamybą. Bet ne iki pačios duonos, bet žodžiu, kaip jinai užauga, kaip išgrūdo, išsivysto iki rūgio grūdo kito. Vat į tą visą procedūrą, kaip ariama žemė, kaip sėjama, kaip jaunama kombanės, kokia tuo metu 1982 metų. Kokia tuo metu kombanė, kokia technika, dabar jau žiūri istoriją. Gamta 84. Apie sportą. Čia baidarėm plaukia, motociklais važiuoja, sportinis motociklais važiuoja, sportinis važiavimas miške, tarp kalvų, tarp uolų, tarp visokių griovių. Mažeikių rajone, Ventos ir Vadakties upių santakoje 1984 metais įvyko Žemaičių krašto turistų sąskrydis. Sąskrydžio dalyvių sveikino Mažeikių rajono vykdomojo komiteto pirmininko pavaduotojas draugas Angaila. Su varžybų taisyklėmis supažindino sąskrydžio vadovai ir teisėjai. We'll be right back.
įdomiausios varžybos vyko automobilių ir motociklų trasoje. Čia geriausiai transportą valdyti ir įveikti kliūtis sekėsi Alytaus mototuristų komandai. Sakykime, skaudi dovana. Filmukas. Jis sukurtas irgi galvojant apie tai, kad žmonės tuo metu dar tiek nedaug buvo mašinų. Važinėdavo, o šitiek daug avarijų. Žinoma, įgūdžių nebuvo. Tie žiguliukai, gal tos sistemos valdymo, stabdymo nebuvo tokios tobulos, kaip dabar mūsų mašinų yra. Ir todėl norėjau parodyti, kad nu negali žmogus be įgūdžių, neturėdamas praktikos išvažiuoti kelią į miestą, kur daug mašinų. Ir ten padaro avariją, paskui skaudžiai atsiliepia visai šeimai, visai giminiai. Ir kad ta mašina, tai nėra džiaugsmas namams, jeigu įvyksta avarija. Draugas vairuotojo, jūs kur dirbate? Mokausi. Ar nuosavą mašiną važiuojate? Savo. Kokiais būdais jūs spėjot sutaupyti pinigų automašinai? Tėvai nupirko. Ar mėgstate greitį? Taip, žinoma. Pinigus davė. Automašiną nupirko tėvai. Tėvai padovanojo gimtadienio progą. Pinigus giminės davė. Gavau vestuvių progą. Neapsakoma nelaimė, rodos tėvai viską atiduotų, kad tik sūnus atsikeltų, eitų aukštas lieknas kaip ąžuolas. Negaila nei sudaužyto automobilio, nei tų pinigų, kuriuos reikės atiduoti už kitą automašiną, į kurią atsitrenkė didžiuliu greičiu lėkdamas jų sūnus. Nieko negaila, kad tik jis būtų gyvas, bet jo nėra. Dabar sekantis yra... Metų šventė. Aha, vat... Čia yra daugmaž istorinis, bet aišku, meninis dalykas. Tai metų šventė yra Mažeikios tradicinė šventė, kuri kiekvienais metais šiuo metu, laikmečiu, sakykime, ne, ir taip pat yra rengiama, tai yra Mažeikių kultūros centro renginys, vasara, labai būna gražu. Suvažiuoja daug rajonų ir pravedama, net iš Latvijos atvažiuoja, Estai atvažiuoja, ir mūsų rajonas atvažiuoja, mūsų rajonai Lietuvos. Ir pravedama Mažeikių gatvėm, vyksta kelias dienas ta šventė. Ir kas svarbiausia, aš dirbau gamyklą, elektrotechnikos gamyklą, buvo Kaziūnas Jonas, buvo orkestro vadovas, pagrindėjai iš gamyklos narių ir buvo sudarytas jo dūdų orkestras ir jis dalyvavo tose šventėse. Ir mane paskatino tas meniškai tarp gamtos, tarp medžių, stadione, su šokėjom parodyti, kad tokie dalykai vyksta, labai gražus, kultūringi ir tuo pačiu paviešinti Mažeikių kultūros centro nuopelnus.